Puikiai nusiteikę daugkartiniai Lietuvos čempionai Kauno Žalgirio krepšininkai ruošiasi naujajam sezonui. Žalgiriečiai šlifuoja paskutinius derinius prieš šį savaitgalį Maskvoje vyksiantį Aleksandro Gomelskio taurės turnyrą. Jame Ilja Sozuroso auklėtinių varžovais bus šeimininkė Maskvos CSKA, stipriausias Eurolygos klubas Atėnų Panathinaikos ir Turkijos čempionas Stambulo Fenerbahçe Ulker. Pusfinalyje žalgiriečių varžovė bus Jono Kazlausko vadovaujama Rusijos čempionė CSKA. Jau mėnesį kartu su ekipa besitreniruojantis amerikietis Sonis Vimsas atviravoja, kad prie kiek kitokio žaidimo stiliaus teko priprasti, tačiau prisitaikyti padeda ir komandos draugai. Prie komandos draugų prisitaikyti nereikėjo, tiesiog reikia juos suprasti. Taip esu amerikietis, o čia žaidžiamas europietiškas krepšinis, tačiau gera atmosfera padeda apsiprasti. Lietuvos rinktiniai Europos čempionate padėjusiems Mantui Kalniečiui, Tomui Delininkaičiui, Pauliui Jankūnui, Robertui Javtokui suteikta tokvepio minutėlė ir jiems leista pasilsėti. Šie žaidėjai prie komandos turėtų prisijungti iš karto po turnyro Maskvoje. Dabar svarbiausia, kad turim jau 5-5 žaisti. Dar prieš porą savaičių žaidim iš vis 4-4, bet dabar tai gerai. Nu ką, lauksim jų, bet jiems reikia ir pailsėti, nes visą vasarą sunkiai dirbo ir greit prisijungs prie mūsų antradienį, kiek žinau. Kokie tikslai, aišku, laimėti pirmą vietą, kaip ir prieš tai buvo pavykę, bet nei mes, nei kitos komandos nebūsim pirmos sudėties, bet tiesiog važiuojam patidirbinėti savo derinių, savo gynybos, ir, kaip sakant, trūksta tų draugiškų varžybų, tai tikslas ir daug užduočių laimėti ir gerinti savo žaidimą. Į Maskvos žalgiriečiai išskris penktadienio popietę. Pusfinalio rungtynės Kauno komanda žais šeštadienį 19 val.